Turime dar vieną N63 varikliuką ir čia yra tokia problemėlė, kad mažesnėje apsukom žodžiu, trukčioja. Nu, esmė, kad iš esmės šiaip variklis nelabai nori to lygiai dirbti. Čia toks yra man įtarimas, kad galbūt gali nebūti kompresijos vienam cilindre, galbūt švaistiklis koks linkęs, tarkim, nuo purkštuko buvusio kokio kiauro kažkada. Šia buvo purkštukai keisti ir taip toliau ir panašiai, bet vis tiek problema išliko. Tas užvedimas toks kartais keistas irgi būna. Kai tik užsiveda irgi taip nenori to lygiai dirbti. Paskui aišku, nu čia taip kaip ir dabar nieko. Ir paskui greitai išlygina kompas, tiesiog korekciją padaro, kad dirbtų to lygiai, nes nu jis tiesiog stoviai daro tą korekciją. Bet kai jungi, pavyzdžiui, drive'ą, galim girdėti, kaip jisai nu, netolygiai dirba. Toksai vrup, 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 vrup. Kur jisai turi visiškai tolygiai dirbti ir, nu, ta prasme, lygus gražus garsiukas, kaip ant parkingo. Šiek tiek irgi girdis, bet tiesiog aukštesnis apsukus ir jau tas pasimeta garsas. Tai žodžiu, įtarimas man, kad bus kompresija vienam kokiam cilindre, ne stebuklas. Ir ta dėl to, kad, kaip pavyzdžiui, linkęs švaistiklis nuo vidurio smūgio gavusio dėl kuro, žodžiu, purkštuko, kaip kad tie purkštukai pareina, hidro smūgis ir išlenda švaistiklis, arba, tarkim, biškiai sulinksta, jeigu ne tiek daug ten to kuro padavė. Tai čia, žodžiu, šitas va variantas čia man atrodo labai galimas. Nes šiaip visi kiti parametrai, viskas normaliai, ten klaidų nemeta, viskas dirba, tai prasme, nes šiaip taip pas jos būna ten ir taip, bet ir simptomai būna kitokie, o ši čia vat grinai toksai, kad kaip ir kompui viskas patinka, ten korekcija pasidaro, dirba maždaug ir viskas tipo gerai. Dar manau prieš tai pabandysim, turbūt būtų paprasčiausia ryte su uždegimu atjungti ir prasuksim ant starterio ir tiesiog, nu, jeigu vienam kompresija mažesnė, taip žymokai, tai sukant starterį girdisi, kad ten žodžiu džiu, o ten ties tam, kur mažiau būna džiu, toksai kažkoks žodžiu. Tai bandysim tokį išgirsti. Bet čia jau dažniausiai, kai jau visai nebūna kompresijos, o čia dirba jisai tas cilindras, bet tik mažiau kompresijos, nu tai vėlgi panašu, kad tas linkęs švaistiklis gali būti biški ir tada automatiškai jisai nedadirba normaliai, nu, nėra tokios jėgos. Iš esmės gaunasi suspaudimo laipsnis mažesnis to cilindro ir jisai nu, nėra toks efektyvus kaip kiti cilindrai. Čia aišku, kaip sakiau, tai kol kas tik spėjimas čia dėl to. Na ir atjungiam žodžiu dabar tas uždegimo rites. Visai ten žodžiu išėmėm, visai, kad nesikurtų, kad negautų kibirkšties šiuo atveju. Tai ir dabar suksim starterį. Klausysim, kaip sukasi, ar to lygiai ar ne. Na ir kaip girdim, yra vienoje vietoje, kur prasuka greičiau. Nu, ta prasme, to lygiai ir paskui džidžiži. Toksai, va, tai reiškia. Reiškia, kad greičiausiai, kad taip ir kažkas iš tos operos ir bus. Švaistiklis, stūmoklis pradegęs ar kažkas tai, kad žodžiu kompresijos vienam cilindre mažiau yra. Tai dabar pamatuokim kompresiją ir suraskim, kuris čia taip daro. Taigi visose cilindruose yra virš 10 atmosferų ta kompresija, tai čia normaliai. O šitam trečiam cilindre yra 8, ar tai gal nesiekia 8, kaip mes matėm. Net ir girdisi mažiau tą variklį, net pristabdo, nes nu, mažesnė kompresija. Tai dabar ką mes padarysim, tai tokį primityvų dalyką. Biškiai reiks pasiknis, nes reiks veleną sukt, čia biškiai atsardyt. Iš tikrųjų net nesugalvoju, nes čia nemažai ardyti ir vien dėl to kažkaip nesinori. Žodžiu, kažkaip sugalvot esmė, kad pažiūrėt, kiek išlenda stūmoklis į viršų. Pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdį paimant antrą ir trečią. Ir jeigu yra švaistiklis linkęs ir dėl to kompresijos nėra, tai tada reiškia, kad, taip sakant, pati aukščiausia vieta jo bus mažesnė, negu turėtų būti. Taip sakant, pamatuojam antrą, kiek jisai aukščiausiai iškyla. Lyginant, tarkim, su šituo paviršium.
Ir taip pat matuosim trečią. Jeigu trečias mažiau iškyla stūmoklis, reiškia, kad švaistiklis bus linkęs. Praktiškai daugiau variantų ir nėra. Taigi stūmoklis iškyla iki viršaus, viską, švaistiklis panašu, kad nelinkęs, nu dabar jau paaiškėjo, kad nelinkęs, nes radau kitą tokį reikaliuką. Čia supranti, turime, nu, žodžiu, turiu aš tokią kamerėlę, kuri kartais labai retai pasitarnauja. Tai esmė, kad atradom tokį reikalą. Žodžiu, pažeidimas, nes čia kažkas kažkur tai kažkada tais buvo papuolę cilindrį. Tai va žodžiu. Tokios tokelės, tokie reikaliukai, tai nieko gero. Turim čia tokį benzą 2 litrai varikliuką, supranti, BMW E90. Ir problemėlė, kad įsiurbimo vanosas rodo, kad neveikia. Tai žodžiu, pirmiausia pažiūrėjom, ar čia nesumaišytos kiškis, kuris čia kuris dar. Tai esmė, kai pažiūrėjom, tai per kompą galima aktyvuoti vanusą įsiurbimo, vanusą išmetimo, tai tiesiog ištraukėm fiškę, su testeriu uždėjom, taip sakant, gnybtus ir žiūrėjom, į kurią fiškę ateina, kai aktyvuojam įsiurbimą ir į kurią išmetimą, tai atsirinkom, čia paskui radom, kuris yra čia, žodžiu, viršuje yra išmetimas, apačioje įsiurbimas. Tiesa, Renaldai, tai žodžiu, viskas buvo gerai sujungta, pradžia tokia. Toliau išsitrauksim dabar tuos solenoidus, pažiūrėsim ar jie veikia, jeigu neveikia, tai pažiūrėsim ar išeina pramiklintos, bent jau, ta prasme, pabandyt tam kartui, ar čia tame problema, jeigu jie eina pramiklinti, jeigu jie šis užstrigia, nu žodžiu, žiūrėsim kaip čia kas, nes čia taip sakant lengva prieiti, lengva ištraukti, lengva išvalyti ir lengva pramiklinti su akumuliatorium, ten pliusą takšinti juos. Ir jo, kitas dalykas, tepaliukas biškį įleidžia čia pro filtrą panašu. Ir kažkas labai sumaniai sugalvojo čia užtepti hermetikų. Tai nežinau, žodžiu, turbūt pats kvailiausias sprendimas, nes čia tiesiog filtrą keičiant visada naujas būna mandžetas, tai jeigu čia 100 metų filtras nekeistas, tai reikėjo tiesiog pakeisti. Taigi vanusas panašu, kad viskas normaliai dirba, ten pravalinta tas vožtuvas buvo šiukšlių, žodžiu, bet esmė, kad dabar dirba, viskas sujungta gerai, klaidų nemetė, bet nu, paskui finalį vėl išmetė, bet esmė, kad nedirba normaliai cilindras vienas, tai dirba, tai nedirba, nu taip kažkaip palengva, ne tai, kad taip dirba, nedirba, bet taip pusiau dirba, nu žodžiu. Tai esmė, kad įtarimas yra valvetroniko sistemoje kažkas, galbūt karomislis, koks nuo vožtuvo vieno nukritęs oro negauna vienas stūmoklis. Viena žvakė yra juodesnė, kitos baltos, tai vėlgi gali būti, kad kažkurio cilindro oro mažiau gauna ir štai ten kuro per daug ir žodžiu. Tai imsim dangtelį, žiūrėsim kaip valvetronikas atrodo, taip pat degimą patikrinsim, ar vietoje viskas galbūt grandinė išdilus. Nusiėmėm vožtuvų dangtelį, matom, kad čia nu, nebuvo dažnai keisti tepalai, bent jau prieš tai buvusių ten savininkų. Tai jo, žodžiu, labai prigargėję, prigurgėję, priaugę. Kitas dalykas, tai matosi, kad čia yra ant šitų valvetronikų, tų, nu, žodžiu, koromislo ratukai irgi išdilimas čia yra. Tai, nežinau, gali būti gal kokio tepimo nelabai buvę. Šiaip čia sausoka, viskas taip atrodo, nu, bet iš tikrųjų paskui pasukau ant starterio, tai čia viskas, nu, matosi, kad, ta prasme, pradeda varvėti ant tų, tai reiškia per šitus, nu, per šitą juostelę. Tai reiškia, kad tepimas kaip ir yra. Aišku, dar matosi šiaip, kad kažkada jisai stovėjęs ilgokai, nes korozijos ant tų, bet siaubingai čia nėra, dėl to tai viskas čia kaip ir normaliai, arba mažais atstumais labai važinėjama buvo. Tai vienas žodžiu, kad čia kažką normaliau pažiūrėt, kaip čia tų koromislų būklė, kaip išdilimai, čia tie ratukai ir panašiai, kažką tai, kad įsivaizduot, ar čia jie normaliai nuspaudžia ar ne, ar nėra išdilimas, žodžiu, kažkoks tai lemtingas. Tai reikia išsiimti valvetroniką, kad jį išsiimti reikia čia, žodžiu, vanusą nusiimti. Turbūt abu reiks nusiimti, nes priėmimo nebus kitaip gero. Na ir paskui čia atskirai tas vanusų reikalas išsiima, tik tai jisai čia taip, žodžiu, šustrai biškiai, nu, esmė, kad jo, kai kurių tai ten paprastai tiesiog atsukit ten tą vanusų gabalas visas išsiima ten su tais virvelinėliu ir tuo valvetroniku mechanizmu ir panašiai. O ši čia irgi išsiima taip visas gabalas, bet reikia prilaikyti velenėlį, kad neiškristų, nes jeigu iškris, tai tada iškris koromislai šitie viršutiniai ir spyruoklės čia yra, ta prasme, jos įtempia tos koromislus, tai jie čia kai skris, tai bus labai linksma. Nu, vienu žodžiu,
Tai reikia atsargiai prisitvirtinti velenėlį, kad niekas niekur nepabėgtų čia, žodžiu, viską jo. Ir paskui ant stalo pasidėjus šitas spyruokles po vieną išimt, kur laiko kromislus, tada tik tai galima velenėlį išimt. Na, aišku, galima taip atsukti čia viską, pliunkšt bus ten, išlakstys į šonus viskas ir labai fainai, ne? Bet gal taip nedarom. Čia beje, dėl tų viršutinių kromislų, tai jie yra kiekvienas apskaičiuotas, ta prasme, gamykliškai, kur koks turi būti. Ir labai preciziškai už tai, kad nuo jų priklauso, kiek nuspaus vožtuvą. Tai, ta prasme, ir šiaip šitas velenėlis valvatronikų, kai sakiau, jisai tą nuspaudimą reguliuoja, bet jeigu, pavyzdžiui, va šitas, kaip čia, va, išdilė yra, jisai jau tada tiek nenuspaudžia, kiek gamykliškai, ir gaunasi, kad jisai jau čia, nu, ne pagal specifikaciją, jau netitinka. Ir tada jau gali pradėti ir nedirbti kažkas, ir, ta prasme, nesudirbti, nelygiai dirbti ir panašiai. Toliau, aišku, tas išdilimas gali būti ir ten žemiau, tai, va, už tai mums reikia viską išsiimti, kad normaliai pamatyti. Dar žiūrėjom, pasistatėm, taip sakant, tą degimo mietkų ir vienu žodžiu matosi, kad yra pabėgę šiek tiek, tai žodžiu bus ar grandinė išdilus, ar ten šliaužikas kažkur tai kažkada, tai vienu žodžiu greičiausiai ir grandinės keisim, jeigu čia aišku visa kita bus, nu, taip sakant, apsimokės tvarkyti ir nuspręsim tvarkyti, tai tada keisim ir grandinės, nes jos panašu, kad irgi tikrai išdilė bus. Nu, nes pabėgęs degimas, realiai niekas ten kitaip ir negali būti. Arba šliaužikas nulūžęs kažkur kažką, tai vėlgi reikia keisti. Arba grandinė išdilus, tai vėlgi reikia keisti. Nu, vienu žodžiu. Taip pat prieš išimant šitą vatronikų varikliuką reikia jį būtinai, ta prasme, atlaisvinti tą įtampą, nes kitaip, žodžiu, galima sugadinti kažką, tai ta prasme, kaip pavyzdžiui, šito valvetroniko velenėlio, to šitus vadantukų švytuoklis ištraukiant, ta prasme, velenėlis prašoka, tada trinkšt būna, biški, nulūžinėja dantukai. Tai matęs tokį variantą vieną kitą, kai išardau. Esmė tame, kad reikia per kompą paspaust, kad tiesiog tu vad nori išimti tą varikliuką, yra tokia funkcija. Ant šito, kadangi čia vienas pirmųjų su valvetroniku ir tada diagnostika nedileriniai, nu vienu žodžiu, nėra tobulos diagnostikos universalios. Esmė, kad nėra tos funkcijos, tai mes tiesiog būna iš kitų, tai čia dar šešiakantį gali įkišti ir susukti pats. Tai šį čia nebuvo, bet vienu žodžiu vis tiek jo nereikia išimti, kad dangtelį nuim, kaip matom, čia nusiema tas vožtų dangtelis ir taip. Tai šį čia mes tiesiog galim su pirščiukais jį atpalaiduot. Ir kai atpalaiduojam, tada čia atsukam jau tuos varžtus visus ir nuimam tą variklį. O paskui finale po visko reikia būtinai po kiekvieno ten to valvetroniko kažką kai darom, ar variklį imam, ar keičiam, ar ten kažką, ar ten žodžiu. Tai po kiekvieno tokio reikalo reikia adaptuoti valvetroniką irgi per diagnostiką. Na ir galime matyti jau pirmą dalyką, kuris čia tikrai nėra geras. Dabar, žodžiu, aš čia išėmiau tą motoriuką, galiu pats pasukiot ir pareguliuotą, taip sakant, kiek nuspaudžia vožtuvus. Ir esmė tame, kad va čia, pavyzdžiui, žiūrint, kad ir pirmo cilindro, kai mes numažinam, taip sakant, laisvus, kad kuo mažiau atspaustų, tai čia šitas va būtent pirmo vožtuvo, tai kažkas čia darosi negerai. Ir esmė dar ką matom, taip pat yra čia va to būtent velenėlio valvatroniko išdilimas, kad čia liečiasi koromislas, šitas būtent viršutinis. Čia kituose irgi biški matosi liečiasi, nu esmė tame, kad originaliai neturi liestis. Tai arba šitie ratukai sudilę yra, arba tas velenėlis yra sudilęs ties ta vieta. Tai reiškia, taip, bet čia normaliai įsiėdė. Tai reiškia, kad čia normaliai ir sudilę. Tai vat, toks vat reikaliukas, nu vat, galim kad ir pavyzdžiui palyginti, kiek čia vat yra sudilę, kad net nesimato kantuko, tik nu, kad trinasi matosi, tai irgi turbūt nieko gero. Bet nėra taip giliai, o vat pirmo pavyzdžiui, tai matom, kad lūpa normaliai čia išdrožta. Tai reiškia, kompas galvoja, kad čia tai tiek oro gaus, o pasirodo, kad jis gauna mažiau. Ir dar vat vienam cilindre daugiau, kitam mažiau ir už tai normaliai dirba. Ir tą pačią kompresiją, kai matau, irgi iš pradžių vienaip rodė, paskui lyg sukilo. Žodžiu, esmė tame, kad ne pagal specifikaciją, tai taip ir gaunasi. Tai kaip ir plius minus jau aišku, kad čia nieko gero nėra iš šito ir reikia dabar viso šito naujo reikalo.
Realiai turbūt pigiausias variantas tai šrotų iš kitų, tiksliau variklių, paimti visą komplektą. Nors čia klausimas iš tikrųjų, ar čia labai geras variantas. Nes čia žodžiu, kaip sakiau, tie būtent viršutiniai koromislai, jie yra iš gamyklos būtent suderinta, kad atidarytų visi vienodai voštuvus. Tai kad ir kurią dalį įdėtum, ar šitą velenėlį velvetronikų, ar velenėlį siurbimo ten tarkim šitą. Ar kažkokį koromislą, bet kokiu atveju reikia vėl iš naujo kalibruoti šitą reikalą visą. Dar šito varikliuko ir šešių cilindrų N serijos variklių taip atrodo iš pirmo žvilgsnio bauginančiai, bet iš tikrųjų labai smagiai pasikeičia grandinis komplektas. Atsukus centrinį iškyvo varžtą, pasileidžia viskas, ten be įrankių nelabai pastatysi, bet jeigu turi įrankius, tai nereikia daug išardyti, kad pakeis viską tvarkingai. Na ir kadangi šitos variklių elektronikos yra sudėlės, reikia viso reikalo, tai turim čia tokį donorinį variklį, išimėm tą visą sistemą, atrodo viskas tvarkinga čia, tai principe išimsim iš ano variklio visą blogą reikalą ir sudėsim šitą reikalą. Kaip pavyzdžiui, na, ant voštų gumelės, mes nenorim pagadinti šito, taip sakant, paviršiaus, kur kompensatorius statosi. Tai pasiėmėm čia tokį išsikirpę žodžių plasmasės gabaliuką ir įdedam taip. Tada traukiant gumelę, nesugadinsim paviršiaus to kraštų, neužkabinsim. Turėjome garbės pačiupinėti senolį šeštuką. Smagus modeliukas toksai. Tai žodžiu, istorija tokia, kad biškį stovėjo, jisai taip biškį, ne biškį. Ir problema ta, kad neužsikūrė. Prieš tai ten, prieš kažkiek metų užsikūrė, viskas buvo su jo gerai, bet vat čia pastovėjo ir neužsikūrė. Trūksta čia dar įsirbimo žarnus, dėl kurios irgi neužsikurs tikrai, ar bent jau nedirbs. Radom dar dugne, kad pačioj, kur įsirbliuką, kur ateina žarna iš bako, tai jinai nesandari ir traukė su oru ten žodžiu, tai esmė, kad vėgi, dėl to neužkilo normaliai spėgi sistemų ir negalėjo nieks ten pasikurti. Taigi sutvarkim tą žarną ir tada jau pasidarė slėgis, bet visur pradėjo leisti kurą, kur tik tai gali. Čia žodžiu prakiūro ir žarną ir slėgio lygintuvas, žodžiu reiks išmesti tą ir žarną pakeisti ir tada bandysim kurti. Na ir kaip matyt, užsikuria ir užgesta, tai išsiaiškinom tai, kad nu, kadangi čia yra šalto kūrimo purkštukas, toksai didelis, taip sakant, kai užvedi šaltą, kad jisai paduoda krūvą kūro ir užsiveda ir tada jisai jau atsijungia ir dirba pagrindiniai purkštukai. Tai esmė tame, kad visi purkštukai pagrindiniai buvo užstrigę, kolega pastukseno su plaktuku per purkštukus, jie atšoko, atstrigo ir pradėjo dirbti, taip kad užkūrėm. Toks ir buvo kliento noras, tai nieko daugiau ir nedarėm, nors čia, kad ją kažkur tai paruošti išvažiuoti, čia dar toli gražu, nes ir vandens pompa prakiūro, žodžiu, viskas čia nuėjo.